Gerai, gerai viskas, dabar sunku labai. Tas įėjom į žaidžiam vien krepšinį, tai tikrai didelis krūvis ir dabar dar tokie karščiai, tai labai sunku suderinti viską polsį ir treniruotis. Kaip atmosfera, kaip aparto karščių vis tiek? Viskas gerai kol kas, visi mes esam pažįstami, visi draugai, tai tikrai kol kas labai viskas fainai. Jau prieš pusę metų tai grįžau, tai toks dar nespėjau normaliai tai tokio tikro krepšinio turėti, tai dabar tikrai jau laukiu. Ir kol jau prasidės varžybos kažkokios. Nu, aišku, kaip ir sakė, tikslai aukščiausi, tai ir norim siekti. Žiūrėsim į kiekvienas varžybą, žiūrėsim atskirai. Pirmą varžybos, po to žiūrėsim į kitas, kai žaisim. Tai taip jo, tikslai aukščiausi. Du skirtingi etapai, jeigu Klaipėdai buvom daugiau skiriam dėmesį fiziniam pasirengimui, darbui su fizinio rengimo treneriu Valčiukaičiu, tai šį kartą mes jau tikrai skiriam dėmesį krepšinį, dirbom taktikoje gynybą puolimas, tai gal šiek tiek, sakau, tos skirtingos, bet kaip ir minėjau Klaipėdai, darbas yra geras, nusiteikimas žaidėjų geras, neturim kažkokių tai problemų dėl traumų, neturim problemų dėl pastangų, tai dabar tik tai kiek daug pavyks įsidėti į galvas per tą trumpą laiką, kad pasiruošim penatą. Kovoji tik su karščiu, ne? Taip, bet iš tikrųjų, ką, nieko nepadarysi, gal gerai pratinamės prie tokio oro, Kretoj turėtų būti ne ką šalčiau, tai mums iš tikrųjų toksai kaip ir privalumas netgi, bet tai tikrai nedaro mums, nesukelia kažkokių nepatogumų. Geriausiai parodo kontrolinės rungtynės, bet jau per treniruotes normalu, kad matosi, kaip sakau, mes akcentuojam tą dalyką, ką pernai turėjom problemą, atkovotus kamuolius, toliau gynyba, puolimo deriniai vėlgi, tai sakau, bet geriausiai bus, pat sužaisim kelias rungtynės su Latvijais, išvyko į draugiškas, tai tikrai atskleis daugiau mūsų problemų. Mes turime dabar 15 žaidėjų, manau, kad su vienu atsisveikinsim po rungtynių Latvijai, dviejų rungtynių Latvijai ir į kitą turnyrą Latvijai, kai žaisim su Kinija, Australija ir Rusija, vešimės jau 14 žmonių, o po to jau turbūt ir paskutinis dvyliktukas.